Tyrelės vaikams gaminanti įmonė Marmaluzi užkliuvo maisto ir veterinarijos tarnybai. Dėl maisto aprašymo esą klaidina vartotojus. Apie tai kalbame su Marmaluzi marketingo vadove. Sakykit, kas užkliuvo tarnybai? Kuriamos pasakos. Tai, kai būdama trijų vaikų mama, puikiai žinau, kaip svarbu yra sudominti vaikus, apie, kad valgytų sveiką, natūralų produktą. To pasekoje kūrėme pasakas apie produktus, tai yra herojai, kurie juos ir įkūnė. Morkas, burokėlius, čija sėklas, slyvas. Tai ir užkliuvo tų pasakų herojų veiksmai pasakoje. Iš esmės, jūs maisto aprašymuose rašė tas pasakas ir maisto ir veterinarijos tarnyba nusprendė, kad tai yra netikslus maisto aprašymai, ar ne? Produkto etiketėse visa pateikiama informacija yra teisinga pagal reikalavimus ir dėl jos priekaištų kaip ir valstybinė maisto veterinarinė neturi. Priekaištų turi tai, ką mes teikiame savo internetinėje parduotuvėje. Papildoma informacija apie produktą tam, kad jį pateikti vaizdžiau, gražiau, bet visa kita reikiama informacija, sudėdamosios dalys, maistingumo deklaracija, naudojimo laikymo sąlygos, jos yra tokios, kokios yra ant etikečių, bet papildoma informacija, ta lyrinė dalis, tai va šita lyrinė dalis ir užkliuvo. Taip pat užkliuvo ir sula, buvo reikalauta parodyti pirkimo dokumentus, ar ne? Kas dėl to sulo? Sula mūsų valstybinė maisto veterinarijos tarnyba tikrai puikiai žino, jie nekartą pas mus lankėsi, tikrindavo ir jie tą sulą žino. Jiems užkliuvo tai, kad mes rašome, kad sula yra 100% natūrali. Tai jie bando kvestionuoti, kad sula nėra natūralus produktas. Jeigu mes ją gaunam natūraliai iš gamtos, mes ir rašome, kad ji yra natūrali. Ir kas toliau? Na, tie aprašymai interneto svetainėje jau yra ištrinti, kaip aš suprantu, ar ne? Dalis pataisyta, dalis, kai gavom apie pirmus raštus, tai pagal jų pagal tuos raštus, ką manėme, kad gali dalinai klaidinti, tai juos pataisėme, sutikdami su tom, kad iš dalies susitinkame ir pataisome, kai kuriuos tiesiog ištrynėme, nes kas buvo susiję su gydytojų pozicija, mes kadangi dirbame su gydytojais, mūsų visus produktus testuoja, analizuoja, tvirtina gydytojai, kad mes nepaleidžiame į rinką tokių produktų nepatvirtintų, tai jie mums neleidžia to sakyti, nes jau nurodo į reglamentus, kad klaidiname vartotoją, kad sustipriname savo poziciją, kad dirbame su gydytojais. Ar jums grėsia dėl to kažkokios baudos dėl tų aprašymų? Taip, kokios atsakyti tikrai negaliu, bet kad baudos grėsė, nes raštai surašyti tikrai iš daug punktų, 70 punktų per visą elektroninę parduotuvę, atsirenkant kiekvieną produktą ir iš to produkto paimant aprašymą, iš konteksto išimant, suteikiama, pritempiama prie reglamento, kad nukreipiame į profilaktiką, į ligų gydymą, kad nenurodome tam tikrų elementų, pavyzdžiui, trapuko žemėje įsidėstė burokėlis ir jis rodo savo geležinę stiprybę. Nenurodome, kiek tos geležinės stiprybės, kiek to burokėlio ir panašiai. Ar tai yra užkliuvo tik veterinarijos tarnybai, ar ir iš nusiskundimų buvo ir iš mamų tėčių, kurie perka tyrelės? Nu, žinokite, iš tikrųjų dar nekartą nesulaukėme iš savo klientų, mamų, tėčių, kad juos klaidintume apie savo produktus, ypač kuriems yra sukurtos pasakos su trapukais, kropytėmis. Tai mes jas kūrėmės, visi džiaugiasi, visiems patinka, tai patrauklu, skanu ir jokio klaidinimo svarbiausia. Nes turime tokį kaip dėl kropytės. Kropytė yra labai gražus lietuviškas žodis. Jis lietuvių kalbos žodynė nurodo, kad tai yra mažas smulkus daiktas. Mums draudžia vadinti kropytę, sako, kad mes klaidiname vartotojai, nes ten nėra kruopo. Jeigu vis dėlto bus pasakyta, kad jums skiriamos kažkokios baudos, ar skusite tokį sprendimą? Taip, mes skūsime tą sprendimą, nes mes tikrai komunikuojame, mes atsakome jiems į jų pateiktus raštus,
kartu pateikėme ir visus įrodymus, kuriuos jie prašo, bet blogiausia tai, kad kai mes pateikėme jiems atsakymą ir gauname dar kartą jų atsakymą, iš tų atsakymą matome, kad jie visiškai nevertina mūsų tų pateiktų argumentų, pagrindžiančių mūsų teiginius. Ačiū labai Jums. Taigi kalbėjome su įmonės Marmaluzi marketingo vadove.